Tai va, idėja, kokia idėja tokia ir yra žiūrėti kodą ir jį komentuoti. Nes kažkur aš perskaičiau, kad vienas iš būdų mokintis programavimą yra skaityti kitų kodą. Normal. Tai va, iš čia visur mano šita idėja parėjo jį komentuoti. Nu, čia kai turėjom tą temą apie mokymąsi, tai čia iš to pačio. Vienas iš būdų mokytis yra žiūrėti, ką kiti padarė. Nu, tas pats, jei tu nori būti rašytoju, tai turi skaityti kitų knygas, jei tu nori būti muzikantu, turi žiūrėti, kaip groja kiti muzikantai. Tai čia turbūt ir su programavimu, jeigu nori būti kietas programeris, visiškai praverstų skaityti kietą kodą. No, Ne šiaip tai nežinau kaip tu, bet aš tai kodo pastebėjau, kad nifiga beveik neskaitau, nebent man reikia būtinai. Reiškia, darbe skaitai kitų kodą, kuris būna toks pat chujovas kaip tavo. true story. Arba tada skaitai visokių libų kodą, kai nėra dokumentacijos. O kai nėra dokumentacijos, tai vienas iš požymių, kad nekoks kodas. Ja. Tai va. Brubeck labai geras pavyzdys to. Na, tarkim. Tada dar viena naujiena, didžioji naujiena Pitono webo pasaulyje yra tai, kad išėjo Django 1.5. Kas kiek išeina Django? Kas kokius metus? Metus taip su viršumba jaučiu. Tai va, kadangi Django išėjo, tik bus proga panagrinėti truputį Django kodą. O pas mane langas gliūčinasi dėl to, kad čia kažką turbūt skrynina. Anyway. Kad ir mes tikriausiai keiksim ir koliosim kodą, bet nepaisant to reikia pasakyti pačioj pradžioje, kad mes esame idiotai ir iš tikrųjų nieko nesuprantam. Ai, dėl vieno tu teisus, tai prieš metus 1.4 išėjo. Nu, prieš 11 mėnesių. Tai jie ne, aš kažkaip buvau įsikirtęs, kad kas pusmetį. Tai gal po, taip ir pradedame, einam per feature'us. Va, aš kaip tik atsidaręs kodą, kur parašyta ver. Čia realiai atsidaręs Django in pirmą under initą. Ir čia, žiūrėk, ne pep 8 kodas. Taip. Ne pep 8 ir labai įdomi, čia jie yra define funkcija getVersion. Bet čia toks hakas neblogas pas juos. Čia pats pirmas initas, jie turi define versiją. Ir tada funkcija getVersija. Bet tai tada... Kurie vien dėl to, kad nereiktų importuoti. Aš kaip suprantu, tada tas visas utils importas buvo, aš čia taip padarysiu. Utils, o, įspūdingas Windows path'as, va, get version. Ir vėl nepema 8. Nu, yra get, wow. Kadangi, jeigu būtų iš karto inkludintas va šita versija ten tam under. Reiškia, tiesiog import Django, importuotų va šitą, importuotų daytime, osą, nu, procesą ir panašiai. Tai biškiai sutaupo ant šitų trijų importų. Daugiau priežasčių tokių bairių daryti nematau. Nu, taip. Čia teisingai. Tik tais, ne, mane nustebino šiek tiek, gal ir nieko, palauk, man reikia užmest akį į savo paties kodą. Kas čia, o čia tai jau, assert, Django,
O čia vidu importuoja iš pačio to vėl versijos versiją. Daro čia hakus ant hakų. Čia kurio vietoj? Jau paskui jau pačioj realioj gert Ai. utilsų. Tai ten tiesiog iš to Ta versijos, tulpio listo jo. sugražina normalią versiją. Pagal kažką tai, jo. Jo. Na gerai, tada gal galime eiti per featureus naujos. Ne. Gerai, feature nauji yra. Vienas iš esminių naujų Django 1.5 feature yra tas, kad Django auth, ne, contrib auth modulis user pagaliau yra ekstendinamas. Kursai, kontrib. Jo, configurable user model. Kas reiškia, kad pagaliau nebereikia, norint dadėti savo laukų, pagaliau nebereikia kurti savo modelio, ten user profile. O galima tiesiog ekstendinti patį Django modelį kažkaip. Šiaip tai reiktų net paimti ir pasiskaityti kažkur dokumentaciją, kaip realiai tą reikia daryti. Ne, aš tave dabar pajungiu. Ai va. Jo, Kontribą tai nustatai, ne? iš esmės nustatai lygiai tą patį modelį, kurį kaip ir anksčiau nustatydavai, kas yra tavo userio modelis. Tai anksčiau ten user profilą nustatydavai, tai dabar Jo, tiesiogiai tai kuri. dabar tiesiog modelį nustatai. O. Referencing user, get user model. A, va, palauk. Ai, ne, čia Ai, va. tiesiogiai Čia kreipiant į userį pavyzdys šitas. kaip defininti. Nu, kaip perpan, tarkim, forinkėjų sujungti. O pats modelis abstract base user extended. A, tai jie reiškia paliko senąjį. Tada galim jaučiu grįžti po biškį į kodą. Kraičiai yra Tą glistą neturi? U. Taglisto. Kažkokį turiu. Aš bijau žinok dėl fonto dydžio. Ne, kažko tai neturiu. Tai galima tai jūs pats. Pats jūs ir jisai abstrakt jūs ir. Abstrakt jūs ir jis. Mums reikia susirasti abstract base user čia, kur extendina. Nes Nu tavo va, aš tas jau custom turiu. useris, jo, matau, tai tavo custom useris extendina šitą klasę. Jo, tai. Na, čia kažkoks yra įdomus. Python 2. A, va, žiūrėk, Python 2 čia yra antras reiškia. Čia Antras 2, to feature'as. 3. Čia jau susijęs su to, kad yra 1.5 Django yra eksperimentinis Python 3 palaikymas feature'o. Jo, tai spėjo, čia gan daug vietų bus, kur to 2-to-3 modelio, to A. plugino naudojimo visokie. E, tai va, abstrakt, kas įdomus yra passwordas. Passwordas, tada last login saugomas. Nu, standartiniai. Ir viskas. Ir uždefaininama, kad abstraktu. Tada abstraktus, get username. Natural key. Username Kas dar ten iš metodų yra? fill. Na, tai čia jau tie, čia tie, kurie reikalingi turbūt Django, No, kas dar? būtent tam. Check password, set password, usable password. Ah. Ir va šitie čia turbūt senas palikimas Aha. kažkoks. Jo. Kažkodėl labai gražiai atrodo kodas, bet dėl to, kad nešlyva rankiai rašė.
Gerai, tai Na, ima nu, bet šitą. ta prasme, čia Bet čia nieko nelabai nėra, čia nieko jo būtent. nėra. Tada va, jie turi abstrakcijus. Mums, žinai, man atrodo, žinai, ką reikėtų surasti, Ne. kur yra naudojamas iš settingų traukiamas tas tavo out-user model, kur tu stringą paduodi savo modelį ir kur tas modelis yra naudojamas. Tai, nu, ta prasme, tas A, kur tas settingo settingas? ištraukimas, jo, kaip jį panaudoji. Pala, kaip jisai atrodo? Pas mane yra. A, šitas. O, žiūrėk, kažkoks. Swappable. Čia turbūt pats vidinis Django bajeris yra swappable. Bet Aha. useris, a, useris, žiūrėk, extendin abstract userį, Nu taip. kuris yra, turi visus Ai, malonus supratau. reikalingų. Tai tas meta swappable, kaip suprantu, ir pakeičia tai, kad jis nebeekstendina nebe tą base userį. O jis ekstendina jau tavo nurodytą userį, kuris savaime ekstendina base userį. Jo. Ir tada jau čia jau tas abstract useris turi visus tuos senobinius laukus. Bet tas Fieldnamas. swappable šiaip gan geras bajeris. Jo, tai dabar jaučiu, nahui, metam velniop šitą ir einam žiūrėti tuos, ne? DB models turėtų būti. Oi, neskaikim. A, ne. Ne. Ai, išsaugau, kodėl aš nenoriu išsaugau. Aš čia biškai kaitalioju, nes per didelis fontas netelpa. Aha. Modas, gerai. Tai čia bus. Man reikia. Gerai, žiūrim, kvest. Čia reikia kam. Base klasės, ne? Va šito man reikia. Base klasė. O čia jau panašu daugiau su P8 susidraugavo. Žinai, kas man keista? Man keista matyti tiek daug dokumentacijos. Reiškia, kad aš pasirašau mažai dokumentacijos, daug stringų. Man tai nekeista matyti, bet aš niekaip, aš, nu, pas mus buvo toks kompanijoje diskusija, kokiu formatu rašyti dokumentaciją. Nes, nu, tarkim, tu kartais nori išvardinti visus kintamuosius, ar juos būtina išvardinti, tarkim, to prašai, va, tarkim, dabar model base, ane, žiūri, ir tu, tarkim, type paduodi. Ar tu būtina aprašyti, kas tas yra type'as, tarkim, dokumentacijoje. Nu, tokie Čia dalykai. yra tokia bėda, jo. Ir kai to prašai, tada tarsi tau nebūtina būtent to modelio, nes yra tas duck typingas, taip vadinamas. Jo. Pala, aš biškai persimesiu ir jaučiu, išjungsiu, sumažinsiu vos fontą, nes čia matai, Gerai. didžioji dauguma eilučių netelpa. Nu, bent 80 simbolių, kad tilptų. Užsidėk, kad pieštų liniją ir. Ai, set color column įsijunk ir galėsiu. Tai pas mane tarsi ir yra padaryta, Ai, yra, nemačiau. bet ant tiek buvo tada mažas ekranas, kad net netilpo tas kolon. Nu, pas mane labai taip dišovai, pas mane va visas plotas, nu, aš galiu iš tikrųjų Aha. pažymėti. Turbūt net video ar kažkaip nesimatys, bet iki čia yra vos mažiau Aš tai matau. juodesnis, o paskui iš viso juodas. Aha, matau. Tai va, šita linija yra ne P8 linija. Aha.
Na, aš tokių ir šiaip irgi nemėgstu labai keltų, bet dažniausiai nukeliu. Ai, tokius ką aš darau? Aš tokius darau, o tai jau paprastai. Ir galima taip daryti? Aš tai su backslashu keliu. Aš backslashą pradėjau namie. Nežinau kodėl net. Man atrodo, pifleikas verkia visą laiką dėl to backslashą. Tai tiesiog darai va ne, tada. Ne, neverkia. Nu, nes aš iki gal nesukonfigūravęs po Windows'ais, tai negaliu pažiūrėti. Nu, aš pifleiką irgi naudoju. Ar pilintas verkia, ar kas? Pilintas, man atrodo, verkia. Pilintas gali būti, nes pifleikas tai tikrai ne. Nes jis pas mane per labai griežtas. Čia, matė, kažkas. A, mes norėjom žiūrėti va to ar būtent swappable. Aha. Nes man vis tie triukai su meta klasėm ir taip toliau ten gan įdomu, nes nieko nesuprantu. Pavyzdžiui, pamiršau, kaip tai konkrečiai vienasi. Tau reiktų plugino Ctrl-P. Man reiktų daug ko. Ir viskas yra po Linux'ais ir dabar matau, kad daug bėdų dėl to pasidariau. A tai kam tu Windows'us įsijungiai? Galvojau, kad mažiau už ventiliatorius. Ir man atrodo tiesa tas. Bet nieko nėra, nei tagų pas manęs va šitas, ne? Neranda to. Model base, ne, turi model base. Kur aplamai tie meta naudojami yra? Nenori tiesiog pagrepinti swappable. Grep. Fucking o! Čia manau nieko gero nesutiko. Jo. Turbūt nesimato, man tai išmetė CMD langą, kuris šiuo kažką daro. Tuo dabar visą kompą skanuoja. Ne. Ai, jo. Ai. Tai turbūt reikia taip rašyti. Users. Cannot open swappable. Ką, kur? Kažkas. Cannot open jam. Gal jam reikia su žvaigždute paduot minus R? Ne, čia kažkoks gaidys. Gal, žinok, permetam ant tavęs, ne? Nežinau, tuoj pažiūrėsiu. Gerai, meta. Bet pačiam meta aš abstraktą naudoja meta class. Gauna meta, tada gauna base meta, tada gauna uplabelį. A, čia džin.
Gal tada pačiam dabar net nuogiu pačiu. Siks. A, va, čia žiūrėk kažkokį hakai. Tu, kur tu... Nu. A, čia tva, nu. Ne, va, pats modelis kažkoks. Vėl čia, ne, artefaktas yra to, kad palaiko ir 2, ir 3. O koks čia? Nu, yra 6 modelis. O tas 6 modelis kas yra? 6 yra, va, utilsuose, tai yra 6, reiškia 2 kart 3 yra 6. Aaaa. Va, utilis fight mode atruns. Aha. Aha. Aišku. Nebūčiau sumastas. Six. A, tada aš žiūrėjau model. Aš dabar galvoju, gal patys va. Va, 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 beisme. Bet ten buvo swapable, čia tiesiog swapped. Aha. Kas yra įdomu, nu, ten swapped, ką daro? Ir nieko nedaro. Gerai, aš ten buvau išsivagetinęs ne tą failą. Aišku, Django, tada teks iš kito klonuotis mano. Jei tingi, tai gali tiesiog pasipūsti tarą ir viskas. Nu, matai, aš tarą ten linką neištraukiau. Nes ten yra download Django tar, nusikopijavau linką, pavagetinau, o ten man ištraukė index.html. Tai ten visokie bairiai, JavaScriptiniai turbūt. Jo, jo. Kokie counteriai surašyti. Nu gerai, žiūrim, tu gal dėsit. Nu gerai, na, meantime man klanuoja. Vis tiek ant serverio, tai greičiu nepagreiti, nepakeisiu. Siks, man šitas įdomus. A, tai čia jie daro tą patį, jie yra pasikopinę seną modelį. Aš šito niekad nematys, siks, kaip čia įdomiai daro. Yra string types, integer types. A. A, jo, gintas ir longas mergint yra trečiam. A, tipo automatiškai? Nu, jo, nėra tokio dalyko, kaip intas yra skirai longas. Yra jitonas net. Čia turėtų būti haku kod, haku hakas. A, dokumentacija, point, model, lazy, description. Sumūvina atributus. Ei, savo, tai čia, nu čia visiems STD libam, kaip suprantu. Jo, jo, jo. Čia hakai. Čia nebus forkas. Remove. Kokio dydžio tu fontą naudoji? Čia gal 18 kaliau. Droid kažkas. O tai koks tipas tai man nesvarbu. A jo.
Gera pastaba. Nu, ką nors daradai. Ne, nieko gero. Ar ką nors įdomus kodą ir su swapu buvo? Abu. Gerai. Turėjau. Jo. Suskaitai? Pala, pajungi aš turiu. Tu turėtų susifokusuoti. Jo, susifokusavo. Testai. Tai gal... Va, testą galima atsidaryti. Gal jo testą geriausiai yra žiūrėti. Tai contrib out of basics. Tai tu darysi ar man? Galiu tu atsidaryti. Aš tik tais prasirčinsiu. Gerai. Contrib aus... Kas buvo test? Contrib out test basic. Koks yra grepo parametras, kad eilutės numerį išspjautų? Grepo net nežinau. Aš palauk, turiu čia ar ne? Ne, neturiu. Kiet kurin? Duo, yra testas realiai. Vieno seno. Mm. Tai čia daug visokių. 218. Bet 218. Jo, aš jau seniai pasiūrėjau. Gerai, get user model. Realiai įsitikrinamas tik tai paskutiniuose šituose testuose, kurių yra neradau. Ką čia tikrina? Tikrina get user model, šitą reiks pasižiūrėti? Jo, ir... Ai, nu tai ta prasme, čia labai paprasti testai užsidefinino, kas tą modelį jį pritaiko, paswapina ir tada žiūri, ar get user model ir returnina defaultinį modelį ar tą naują ir viskas. Čia daugiau niekur nedaro. Jo. Aus. Initi tada. Get user. Nu, yra patas. Va, man atrodo, bandyk čia atsidaryti core management validation. Aš noriu iš karto validuoti. Turi get user model, ne? Va, čia tokie biški hakai prasideda. Nu, jai matai tokius dalykus ir aš jai hakai prasideda. Va, biški susplitinsiu, kad nebūtų tai. Ne. A, čia tas yra, kur Django visą laiką yra mada dėti settingus visą kelią iki klasės. Šiaip įdomi pas juos visą laiką būna. Tu prasme. Nu, kai tarkim ten tas patys visokie dekoratoriai, tarkim middleware, tai tu nurodai modulio neimą. Taškas klasė. Ir pas juos visą laiką yra tie bairiai. Tai čia va, tada. Serialiai pasima
tavo stringa, jis splitina ir gauna modulį. Bet vis dar swappable nenaudojamas, ne? O, bet tai palauk, o jeigu tada tu paduosi, tarkim, kad tavo yra kažkokia base aplikacija, tada ta base aplikacija turi models, tai tada base.models. Ir klasės pavadinimas. O čia ieško dviejų. Jo. Nežinau, kodėl. A! Turbūt va šitas yra paverčiamas į tam. A, ne, čia dzin. Ne, čia tiesiog į tą setinį. Jo. A, įdomi. Modulinai. Gero, šiuo gal biškai klaida kokia. Na, dzin. Tada kas. A, tu čia šitas get user model nieko įdomus nedaro. Mhm. Tai vis dėlto, žinok, reikia grįžti į patį auth. Tai sakau, pabandyk atsidaryt. Radau įdomų komentarą. Check swappable attribute. Kur jis yra? Core management validation. Core. 40 eilutė. Kiam eilutė. Jo. Optuxik. A, tai gerai, optas. Palauk, žiūrim, ką čia žiūrė daro. Get validation error. Tada kas yra, čia pabavo. Pas juos labai daug importų yra viduje. Ne? Nu, iš dalies, matai, jeigu to pas... Nu, pavyzdžiui, kiek šitam failio dugną parodik. Nu va, 300 lūčių čia dafiga metodų, jeigu kiekvieno metodo viršui. Nu, gali sunkoką padaryti, palikti importą, žinai, menučiant. Nu, čia būtų labai daug dafiga importų, jo. Nu. Bet vis tiek, jeigu tu, tarkim... Ne, nu ir matai, tada kas prasidėtų, kad tu, tarkim, importiniai ten kokį, va, tarkim, ir get validations errors, tau suimportinti labai daug nereikalingų daiktų. Nu, iš vienos pusės jo, iš kitos pusės, jeigu šitą foryčią suki, tada turi bedų, nes tą importinai žin. Bet gerai, žiūrim, opt swapped, jeigu swapped, čia šita, fuck, aš neturiu Pythono konsolės. Įdomu, net paim stringą ir pasakyti split. Ai, ta prasme... Pasižiūrėt, kaip sergis, jeigu tu bandai skaidyti į du. Į du, kai yra trys taškai, tarkim, ar ne? Jo. Tai gerai, aš galiu pažiūrėt. Va, tai aš tada tave ir permet. Ir tada tarkim... C lygu A, jo, split. Tai čia pas... Tai jo, ten visai gali būti klaida. Yes, suradom. Bet čia vėl... Realiai šitą kodą mes matėm tokį patį, va, tarkim. Tai jeigu čia iš tikrųjų klaida, ką aš abejoju, kad mes esam tokį pratingi ir suradom klaidą, tai jas sunkiau ištaisyti vien dėl to, kad ne yra dviejose vietos. Palauk, gal ten visgi ne tas? Gal ten pats... Out user model. Nu, kad tas... Jo, nebent pats settingas apdirba jį kaip nors. Bet tada neturėtų būti split taškas. Nu, nemanau, kad jis apdirba. Bet čia tiesiog validuoja.
Čia validuoja, validuoja, kas iš to, kad įvaliduoja. Wow, bet čia haku haka šitą validaciją. Tai nežiūriu. Eik, tisa. Nu, labai gės. Žinai, ką padarysiu? Ne. Instaliuoju dabar per Pipa Django, pasileisiu base projektą ir sukursiu modelį. Gerai, tada bandau toliau vaikščioti ir čia aiškinti. Get validation error yra toks ilgas metodas. Aš nežinau, kodėl jie, tarkim, aš visą laiką validacijai, bet kokį stengiuosi naudoti Django formas. Tai net nereikia submitinti nieko. Būna labai paprasta. Ta prasme. Nu, tiesiog sukuri formą. Nu. Ir validuoti. Ai, čia neišės validuoti, nes čia tikrina šiaip visokius šūdus. Čia tai šiaip tikrinimas. Ne. Nesąmonė, aš pasakiau, reiškia. Jo, jo. Ne, nu, tarkim, aš dabar kur Nes, čia turiu su flesko projektu, kad dabar jis gan išaugęs. Tai, pavyzdžiui, nu, jeigu startupė, kas po startupo, kad, nu, patikrint, ar viskas gerai, žinai, kažkokią metodą galėtų nu, kažkoks mini, jo. Jo, jo, jo. Bet čia jis išaugęs, if as if. Čia gerai, gerai išaugęs. Čia gal 4 ar 5 lygių. Tada foras, if id, čia id, da. Čia kažką tikrina. Čia tikrina, tada vėl tikrina. Eik, tiesa. Nu kaip, aš tai norėčiau tokį biškį splitint metodą. Nu, vos ne kiekvienas, va, kur ifas yra ir ead. Tai aš tarsi norėčiau va, visą, tarkim, visą šitą, tarkim, pakeisti kažkokį ten, ar self, ar kažkas, ar validator, alters, tarkim, check for something. Iš esmės pagal šitą erorą turbūt galima sugalvoti pavadinimą metodą. Tai paimė šitą stringą, jis ekstraktinį. Nu čia, aš manau, kad nu, kiekvienas tas ifas ganėtinai, žinau, unikumos. Ir todėl dėl to nedaro, kad, nu, ta prasme, tau iš karto gaunas dar papildomai importai. Ar kažkas, nu, kad ir failo viršui, bet, nu, tada vienas pointeris į metodą, kai tu realiai nieko iš to... Nu, tai, kad tavo kodas skaito mesnis, o šiaip tau biškį ir kerta per, tarsi ir tavo papildomas, žinai, metodo kolas ir papildomas stekas ir panašiai, bet šiaip. Nu, taip. Nes šiaip matosi. Aš tai visada tokius stengiu sumažinti. Nes šiaip yra akivaizdį metos, žinai, kiekvienas ifas, tu gali vos, nu, Tai aš Google autentikaciją turėjau labai ilgą metodą irgi pasirašęs, tai į 3 stepus labai paprastas, išskaidžiau iš karto kodą žymiai skaitomesnis. Nu ir va čia stebuklai jau tau yra. Va šitas va visas. Pilas. Tu bandai iš pilo importuoti imadžią, jei nepavyksiu, tu bandai patį imadžią, o jau accept vėl trajus. Nu gerai, aš bandau grįžti į kontribą. Ir žiūrėti kokį nors manadžerį.
Gali dar kokią eilučių papasakot, kur svapų buvo radai? Validacija, validacija, opcijos, kas yra. Jo. Dabar models options. Ir va, kaip tik yra 230-oj if self-swappable. Aš noriu, iš eilės yra options objektas, kuris naudojamas, turbūt meta jį naudoja kažkur. Ar mano meta. Ne, ir tada va, čia yra none. Devswap. Va, mes kur tą swapet buvom radę. Tai jisai yra, jisai property yra šitas. Uplabel. Jo kažkaip tarp. Jie turbūt jį patys sukonstruodavo visą laiką. Dėl to ir nėra error, nes jie patys anksčiau jį būdavo sukonstruoję. Yra modelą, nesvarbu. Tai čia tas vapet gražino kažkokį. Nu va, yra signalas, prie kurio prijungiamas, yra signalas close prepared, kuris iš esmės turbūt kolinamas tada, kai meta klasė sukuria, o jau meta klasė paima apdirba modelio klasę, ir tada jis turbūt iš kolinamas šitas signalas, po to, kai tik apdirbama. Ne, ir va, tas yra metodas. Ir va gauni tą klasę, būtent va modelio klasę, jau užpildytas under meta atributas, reiškia jau apdirbtas. Tai čia abstraktas, tai cin, jei abstraktas, jisai tada abstrakt manageriai užmeta. O jeigu swapet, užmeta va swapet manager descriptorius. Ir viskas, tada jau galime įžiūrėti swapet manager. Bet čia ifas, ife, ife, ifas. Gerai, šitą galima žiūrėti, jį galima žiūrėti. Ai, tai jisai čia ir yra definintas šitam pačiame. Labai garsiai dubasinė klaviatūra. Žinau. Ai, aš tave visą laiką jungiu, aš žinau, niekas nieko nematė. Aš žinau, čia nesvarbu, ten šiaip white noises. Gerai, ai, tai tada grįžtam, kas buvo, kur aš aiškinau su tuo noise'u. Yra signalai, signalas class prepared, kuris kviečia insert default. Insert defaultas, jeigu yra class meta swapet, kviečia swapet meta descriptorių, kuris yra čia. Ir swapet manager descriptorius iš esmės nieko nedaro. Jisai nori tik... Get... Ir kviečia under getą ir under getas. Ką jis įbanda, jis nieko nebanda. Tai tu realiai, tu turi override'int swapet, reiškia.
Tas pats, kas su abstraktu, tu turi overridinti, nes kartu reisina atributė error. Nu. Bet man įdomu, kur... A, tai tu iš esmės turi abstraktą, kuo jis skiriasi nuo abstrakto? Neįsivaizduoju. Kaip si... Nes iki čia tai viskas yra taip pačiai. Ne. Ar šitą įsiaiškinsim šiandieną įdomu. Tai yra... Kita, kad reikia atsitagus bent jau susitvarkyti. Model boss, tada... Ir nieks nieko neda... nebent čia... Ir ką aš tada randu, aš ten nieko nerandu. Žinai, kada pabandyk pagrepinti? Swapped. Tiesiog. Gerai. Here we go. Ooh. Opala. Control L. O, geras, nežinau. Deku. Ar vis tiek nieko? Tu lesą pabandyk pajungti. Spalvos pradings, bet... Nu gerai. A, kas man nepatinka jau. Testai, validacija. Šitą turėjom. Creation. Backends creation. Įdomu. Ir po to ir models loading. Irgi įdomiai skamba. Models loading, creation. Options žiūrėjai. Žiūrėjom, jo. Nu, ten tiesiog, nu gerai, tada šitą irgi žiūrėjom, čia irgi tiesiog va raisina ir viskas. Loading buvo, ar kas davo? Creation. Backends creation. Tada DP. Čia realiai bus duombazės kūrimas, tai... Tai va, ScrollCreep modelis, kuris tiesiog kaip sukurti vieną table. A, jeigu tu turi vėl kaip ir proxy arba swapped, tai nieko nekuria.
Tai šitas nelabai įdomi vieta. A, nu ta prasme, jeigu proxy arba swapit, kad... Jo, tai čia realiai va creation nieko nedaroma, nes, nu kaip ir sakėm, tai yra arba kaip proxy, arba abstraktas, kodėl čia niekur nedalyvauja. Turbūt abstraktas yra anksčiau tiesiog jau net pačios klasės nedadalyvauja čia. Tai šitas vėl neįdomu, kas... Loading, ne? Aha. Backends loading? Jį, ne. Evo loading. Models. Tai čia beveik nieko nebeliko. Get models. Kas vengi yra nieko įdomaus. Čia tiesiog, jei nori gauti sąrašą modelių. Čia tas naudojama tam visom manage.py komandom. Kas yra? Bet. Šiaip būtų smagu bent jau suprasti, kas ten vyksta. Man įdomu, kaip pačiam tą pasidaryti, tiesiog, kad galėtų naudoti. Ai, nu va, čia tarkim testo klasę galima pasižiūrėti, kaip jisai override'ina abstract base user. Va, aš patikrinu, jo, aš esu. Nu čia testo tas, kur žiūrėjau, ne? Jisai sukūrė mail adresą. O žiūrėjau, kaip tu darai, tu palieki va taip full linijas, ar splitini taip, va, tarkim. Kas kur? Man biškai užsifrizino tavo vaizdas. Matai dabar? Aha. Nu, tarkim, tu palieki tokias valinijas. Ar darai va taip? Ne, ne taip. Nu, darau taip. Gerai, aš jau taip. Nes šiaip man tarsi patinka, kai vienoje linijoje būna, čia jau toks visiškai šūdų. Arba jeigu būna labai daug parametrų, aš tada kiekvieną atskirą argumentą į atskirą liniją. A, nu jo, tai jau. Aha. Man, žinai, patinka iš karto, kai gali va paimti ir visas ir kiekvienoje linijoje užrašyta kas. Bet čia toks šūdas. A, tai va, ką tu, jeigu abstraktą eitum? Ką tu turi defininti iš esmės? Tu turi defininti username, required fieldus. Va čia turbūt irgi turi defininti pats. O plabelį. Nes jei čia defininti su tašku, tai tada, kur ten žiūrėjom errorais apsipils. Get full name, get short name, unicodas. Arba priešingai, jeigu tu čia defininti... Aš atsimenu, ten būdavo bėdų, jeigu pas tave, tarkim, modelis, ne modelis, o modulis būna iš labai ilgas ir labai gilus. Adminas ar da kažkas iki galo nesusiprasdavo, kas vyksta ir apsiverkdavo. Aš nesu į tokį atsitrenkęs su kakta. Tai tau metoj tekdavo pasirašyti trumpesnį kažkokį ir tada viskas būdavo geriau.
Tai čia gali būti reikėti lygiai to paties su importu ten. Jo, nes tas app label naudojamas labai daug kur ir jo naudojimas vis auga su tuo pačiu swapper. Aha. Tada visos permisijas turi nedaug dėl. Ai, čia turi definant ir stuffas. Ir tada tu gali tiesiog... Va, šitas yra įdomesnis, kai tu ekstendinį abstract userį. Mhm. Tada tu tiesiog disirašai, va, kelis laukos. Ir viskas. Čia jau permisija, nes nebeįdomu. Bet tai palauk. Ką? Tai tu tiesiog abstract userį tau export tarsi extendant patogiau yra. Jo, bet tu extendinamas contribo tą abstract userį. Tu ką gauni? Ar čia tada gaunas lygiai tas pats profilis? Tu gauni tada visus šūdus, kurie buvo senam. Tarkim, jis staffą gauni, nes važiūrėk, abstract userį, ką jis turi. Mhm. Jis viską turi, ką turi ir tas družokas. Ne, bet, nu, tarkim, jeigu tau viskas tinka, bet tu tiesiog nori pridėti lauką. Jo. Nes tau tarsi, jeigu base tu extendini, tau tada reikia tuos elementarius laukus visus kartus jis repeatint. Jeigu tu, nu, ne elementarius, tau reikia metodus visus parašyti šūdinokus. Bet tu, jeigu realiai turėjai aplikaciją 1.4, ar ten 1.3, arba bet kas, tai tu tikriausiai ekstendinsi šitą, nes tu jau ar taip turi tuos laukus. Tada grįžtam contrib out test, ir kuris buvo testas. Ir primink, kur... Ne. Get the default with the name, get the default. I was swappable. A, tai čia. Čia nieko gero iš tikrųjų tas swappable. Aš bent jau nematau čia. Nu, tas gerai, kad tu galėsi. Aš neką galvau, kas kame geris bus. Kad galėsi apsirašyti tiesiog, jei kuri, tarkim, open source ne savo apsą. Kažkaip perpanaudota swappable. Jo. Bet kaip matau, visas tas funkcionalumas realiai atsirėmė va į šitą va. Į čia. Nu ir tai, kad yra pats backendas moka, bet tau pačiam tikriausiai reikės apsirašyti kažkokį get model ir jį visur naudot, kur tu naudotum paprastą importą. Simso. Kas nėra labai, aš tikėjausi, žinok, juodosios magijos čia. Nes, nu, tai iš esmės gana didelio plugino problemą išspręstų. Jo. Nes, jei, tu turi ne plugin, tą apsą, džanginį apsą. Mhm. Tai ne, nu, kad ir pluginat, nu, tarkim, belė kokį ir tau. Nori, kad būtų tiesiog vieno lauko daugiau. Jo. Nu, tu žiūri iš userio pusės, aš žiūriu kaip iš apso kurėjo pusės. Tu nori sukurti apsą. Nu, čia iš abiejų pusių gerai. Jo, iš abiejų pusių būtų gerai.
Nors jo, bet jeigu geriau pažiūrėjus, jei tu norėsi padaryti būtent taip, tau reiks daug magijos labai naudoti. Vienas dalykas, antras dalykas, tu vis tiek tada gali kurdamas aplikaciją naudoti kažkokius proksius. Jo. Nes čia labai arti proksio. Jo, gal čia net jiems būtų ir pavykę su proksiais sužaisti. Tiesiog standartinis user yra proksi į galai, žino ką. Nu. Ai, ne. Kai proksi darai, tai tau reikia extended klasę, o tu negali extended klasės kaip stringo neimo tiesiog. Tai nežinau, gal Tu tokie. palauk, ta prasme. Jeigu pats contribui auth models user būtų proxys, kuris proxintų dar nežinomą klasę, kurie defaininta tik settinguose. Ai, pats Kad proxys turi extended. jo, tai tu turi extend jau esančią klasę su proxy. Jo. Teisingai. Tame būtų bėda. Tai šiaip realiai, va čia yra turbūt visas kodas ir keli papildomi ifai prie abstrakto ir viskas. Čia funkcionalumas labai reikalingas, nu kaip, čia dažniausiai užknisantis tas reikalas būdavo. Arba kai visi darydavo hakus norėdami praplėsti ant first name ilgį, last name ilgį. Arba, pavyzdžiui, padaryt, kad loginas būtų per emailą. Jo, ir arba šitas ir ten Aš labai tada gerai atsimenu, kai ten vos ne įjungi real runderį. time pečini. Nu kaip tu susirandi init tą failą kažkurio modulio, kuris užkraunamas Aš neatsimenu. tarpe tarp to, kai užkrauna alfa visą modelius ir tarp to, kad kviečia sukurti duombazę. Aš atsimenu kažkur kažkokį snippetą naudojau senais laikais, Visi jį naudoja turbūt tą snippetą. jo, ir iš esmės, kiek atsimenu, kad jis būtent vos ne startu pametu užpešindavo klasę. Jo, tu realiai dėdavai kažkurį init, nu, under Jo. init ir ten monkey patchindavai userio modelio tą klasę. Ar Tai under initą, ar tiesiog kažkokį failą, kuris anksčiau startuoja. jo, tau reikia kažkaip tarpiai tilpti tarp userio modelio sukūrimo ir būtent to funkcijos, kuri kuria duombazės ar ten kitokius šūdus daro. Jo, nu arba prieš duombazės kūrimą gal gali užpečinti. Nes gali būt, kad settingas gal net spėtum. Settinguose negali, nes patys modelis kuriamas tik tada, kai būna settingai importinami ar kažkas tokio. Nu ten race conditionai tada atsiranda. Nu, nebeatsimenu. Nes Žodžiu, bet jo. kad užloadinti userio modelį, tu turi settinguose būti nustatęs, kad naudok apps, nu tipo install apps, user models auth, ne, user contrib auth, žodžiu. Tada užloadins userio modelį, tik tada galėsi jį patchinti. Jo. Tai nežinau, gal šiuo ir baigiam idiotišku. Iš visų feature vieną apžvelgiam. Jo, ir iš visų feature vieną.